galvodami apie Monmartro viešinimo sklaidos reikalus, apie informaciją, apie reprezentacinį festivalį, dailės festivalį Šiaulių Monmartro Respublika. Taip pat galvojom, kaip padaryti kitaip, tai ir galvojom, kaip netiesmukiškai kalbant apie įvykį, pasakant visą programą, sakant, sureikšminant atlikėjus ir tikslus ir uždavinius, o tiesiog per žaidimą padaryti tai. O šiemet mes turim 5 miniatūras. Kodėl jos 5? Nu, mum tiek užteko. Pernai irgi kažkiek tai buvo 5 ar 6 ir užpernai panašiai. Kažkaip tai, nu, vat, pagrindinis būna pradžia, paskui dar kažkokio, dar to trūksta, dar to, kaip spektaklį, kelių dalių. Tai taip ir mūsų pasakojimas apie Monmartrą iš 5 dalių. Ir, o pavadinime, jeigu jūs pastebėsit, kad visose tose dalyse yra žaismės, bet svarbiausia, kadangi pats festivalis, festivalio šūkis yra, ir festivalis yra skirtas žymiam Lietuvos dailininkui Raimundui Sližiui atminti. Ir masterclass bus ir jo paroda darbų, jis jau yra 2008-aisiais mus palikęs. Ir taip ir vadinasi spalvos disidentas Rūžava, nes jis tą nelietuvišką, netgi pavadinimą tos rausvos spalvos Rūžava, apgyvendino spalvos disidentas, jis tai Rūžavai suteikė teisę gyventi. Tai vat visur eina ta Rūžavos spalvos linija ir žaismės. Vat netgi prasideda vat šitas ciklas visų tų miniatiūrų su ir bendras plakatas, kuris jau išeina. Netgi atsimenat vaikiškų žaidimų druskos sverimu. Tai vat kepurytės, tai yra iš Sližio darbų, kur matos tie tokio žaislinės. Ir rausva spalva, ir tas o žaismė druskos sverimas. Ir taip kitose, sakykim, dramaturgo kaviniai mes tenai kalba apie, nu, apie laisvę, apie buvimą tuo, kuo esi. Ypatingai šiuo metu. O yra Monmartras, tai yra laisvų žmonių, turinčių visokių, turinčių vienokią orientaciją ir kitokią. Yra tokia odos spalva ir kitokia. Ta prasme, su gyvenimą visiems kartu. Tai ir yra tenai, jeigu pastebėjot, yra aktoriai persirengę ir jie irgi tiesmukai nekalba, kalba apie festivalį ir pasako, kad turim mokytis galimybės sugyventi visi kokie gabūtume. O sakykit, kas kūrė scenarius, išduokit paslapti tom miniatiūrom? Aha, tom miniatiūrom mes trise ir keturiese reiktų taip pasakyti. Abu aktoriai ir mes su Dariu Mančerevičiu, žodžiu, kartu. Pati idėja yra mano viso to, ne todėl, kad aš noriu savintis, todėl, kad, nu, mano idėja ir aš turėjau surasti palaikančių, nes tai yra festivalis, organizatorius yra Laiptų galerija, tai negaliu aš diktuoti pati visų salį, turėjau sulaukti pritarimo. Nu, pirmieji metai buvo sudėtingesni, antraisiais buvo lengviau, šiais metais net kalbų nekilo. Va, tai mes keturiese apkalbėtos buvo gal kokį 10 ar 15 situacijų, kuriom reikėjo atskirų, galvojom apie rūbus, apie aprangą. Dar reiktų paminėti ir 5-ąjį žmogų. Visada geri. 5 skaičius yra gerai. Ir tas 5-as buvo Ramutė Jakubauskienė iš dailininkė teatro. Dailininkė, kuri irgi mum padėjo su kostiumais, apranga, žodžiu, pagalvoti. Bet tie mes 5 žmonės,
buvom, apgalvojom visą ten kokį 15, 12, 15 situacijų, susirašėm ir paskui išsigrynino 5. Ce souvenir, j'étais grand. Des souvenirs, tu sais, j'en ai tellement. Puisqu'on rêva de jour errant, pas la peine de changer trop. Ce souvenir, j'étais grand. Des souvenirs comme ça, j'en ai tout le temps. Si par erreur la vie nous sépare, je le sortirai de mon tiroir. Nemune, sakai, ledai išplauks. Ir puiku. Tegu sauskradžiai plaukia. Tu manęs vis viena nebelanko. Jeigu nori, nusikirpk ir plaukus. Drabužius į komisą išnešk, žiedą nusimauk, iškeisk į sviestą, tik nesitikėk. Negrįšiu aš. O jei grįžčiau, tai tik į Monmartrą. Tiesa, juk Monmartras laukia. Rugpjūčio 3-8 dienomis Šiaulių laiptų galerijoje dailės festivalis Monmartro Respublika. Šių metų tema – spalvos disidentas. Rūžava. Va, šitas gražus. Paukšti, mano mylimas, vasaros glėby, plunksnos tavo žvilgančios, o sparnai raibi. Tavo akis žėrinčios, žvelgia į mane. Tokios akys mėlynos būna tik sapne. Paukšti, mano mylimas, ar mane girdi? Mes abu nutilome vasaros glėby. Nu, gražu. O vasaros paskutinį mėnesį laiptų galerija organizuoja dailės festivalį Monmartro Respublika. Ateikite. Patylėsime, pasėdėsime, kūrybiškai pašėlsime kartu. Rugpjūčio 3-8 dienomis kviečiame į laiptų galeriją. Šitoj manekenų karalystėje taip norisi kažko tikro. Sutinku. Norisi. Jūs mylite meną, dailę, literatūrą. O, tai... tai mano aistra. Jūs aistringa. Ačiū. Tuomet gal susitikime... Kur? Monmartro Respublikoje. Kada? Rugpjūčio 3-8 dienomis. Mielai. Sutarta? Sutarta. O visą kitą palikime gyvenimo dramaturgui. Už tikrą dramaturgiją. Lauksiu visą vasarą. Ta vakarą tylu ružavo. Kai mes gėrėm verandui kakavą, tu nuo stalo staiga pakilai, pakilai, palikai ir iš tolo nubridai dobilienų atolais, o po kojom tau klykė žiogai. Ir kaip paukščiai sparnai sumosavę, metai plauks, jau kiti gers kakavą. Horizonte dundės traukinys, tik nebus mano sielai ramybės. Liūdesys iškerojo beribis, tartum sodo gale apinys. Mes kviečiame jūs į Monmartro Respublikos festivalį Šiaulių laiptų galerijoje. Rugpjūčio 3-8 dienomis.
Ten atskridė paukščiai, lesvynogės iš šviežiai nutapytų paveikslų. Rugpjūčio 3-8 dienomis Šiaulių laiptų galerijoje dailės festivalis Monmartro Respublika. Ot, laukiame jūsų. Ir kviečiame. Ateik! Ar užsiimtumėt padaryti, sukurti reklamą, na, kitam produktui, kitai įmonei, visiškai ne ten, kur jūs žinokit, gyvenate. Žinokit, nesu apie tai pagalvojus ir apskritai nesu pagalvojus ir atrodo, kad net negalvočiau. Aš nežinau, ar manim kas nors pasitikėtų, ar galvotų, nes aš čia šitą patį idėją kilo todėl, kad tai, nu, lyg tai aš pati sau galvočiau. Aš negalvoju, kad kažkam, galbūt kažkam, jeigu tas kažkas tikėtų, kad aš jam taip kaip sau.